Sveiki, noriu pasidalinti su jumis keletą minčių, man atrodo labai svarbių ir gyvenimo akis atveriančių, ir čia pavariau. Ok, toliau. Tai va, paskutiniu metu jaučiuosi dažnai, kad žmonės tarytum vaikščiotų aplinkui pametę galvas ir ieškotų, kurgi gauti H2O. Jie klausia H2O gal matai, kur H2O randasi, kur gauti H2O ir taip toliau. Ir aš visą laiką sakau, o gal jūs turite vanduo? Jie sako, ne, H2O. Aš sakau, bet H2O yra vanduo. Jie ne, H2O yra H2O ir mes nenorim nieko išskyrus H2O, o tu mums kažkokį vandenį siūlai. Ir aš galvoju, palauk, čia kažkoks nesusipratimas. Juk H2O yra vanduo, o vanduo yra H2O. Kodėl jie užsiciklinę būtent ant kažkokio termino ir nenori suprasti, kad tai, ko jie ieško, aš bandau jiems duoti, jie sako, ne, mums reikia H2O, mums nereikia vandens. Tai va, labai dažnai esu kalbėjęs ir šį kartą noriu su jumis pasidalinti keletą minčių apie nesmurtinę komunikaciją. Kitaip dar angliškai vadinama non-violent communication. Ir kai mes išverčiam tą žodį non-violent communication, labai daug žmonių pradeda šiurpti. Tai čia ką, tipo, nesmurtinis bendravimas, tai tipo, aš čia smurtauju, jeigu aš bendrauju ne taip, kaip jūs norite. Vadinasi, aš esu smurtautojas, o visi nenori jausti smurtautojas, tai yra labai nesmagus jausmas, nesmagi būsena. Ir jie sako, ne, su manim, su mano bendravimo būdu, viskas yra ok, aš tikrai nesu joks smurtautojas ir man tai nereikalingas. H2O. Visi ieško H2O, tai reiškia, ieško ryšio, bet kai paskui to reikia vandens, jie sako, ne, man nesmurtinė komunikacija nereikalinga. Ir vat šitoj vietoj aš pabandysiu dar kartą suprantamai jums išaiškinti, kas po velnių yra ta nesmurtinė komunikacija. Taigi, yra tokie žodžiai communication, common ir community. Communication reiškia bendravimas. Common tai reiškia bendras, o community reiškia bendruomenė. Jau pradeda skambėti varpeliai, pradeda gauti kampą. Tai va, smurtas jisai atskiria, kad eini agresyviai, kai tan, žmonės nori trauktis. Čia yra smurtiškas bendravimas. Tai yra ne apie tai, kad tave kažkas dubasina su beisbolo lazda arba bando tave nušauti su tikrom metaliniam kulkom. Tai yra apie bendravimo būdą, apie priėjimą. Čia, aišku, labai daug emocinio intelekto reikia, kad tai suprasti, bet čia atskira tema, šį kartą apie nesmurtinę komunikaciją. Tai va, jeigu mes bendraujame ir nevyksta ryšys, greičiausiai turiu įtarimą, kad vyksta smurtinė komunikacija. Nes nesmurtinė komunikacija tai yra, kai mes naudojame žodžius, kai mes kalbame, mes pradėjome vienas kitą suprasti, mes pradėjome sakyti, jo. Ir tai yra didžiausias nesmurtinės komunikacijos įrodymas, kad vyksta ryšio užmezgimas. Ir jeigu ryšys neužsimezga, vadinasi, mūsų komunikacija yra smurtinė. Taškas. Jeigu skiria, vadinasi, tai yra smurtas. Labai daug žmonių turi savo nuomonės. Ir kum nuomonių apsikeitimas ir diskusija arba debatai skiriasi, tai kad mes svaidome, ne? Mes sakom, čia mano nuomonė, o tavo nuomonė prasta, mano nuomonė yra daug geresnė, aš esu labiau feng shui, labiau nušvitęs, mano mokytas labiau, mano joga labiau, mano gyvenimo būdas labiau, mano maistas labiau ir mano emocinė būsena labiau. Tada vyksta, aš turiu savo poziciją ir aš laikausi jos, ir aš nepriemu tavo pozicijos. Toje vietoje mes prastovėme vieną šalia kito, bet mes nepriartėjame, o jeigu nepriartėjame, vadinasi, mes nieko taip ir nepadarėme. Kaip Jėzus yra pasakęs, kas nerenka, tas mėto. Arba ten, kas tą nedai yra sakęs, kas neina į priekį, tas eina atgal. Ir kaip sporto treneriai greičiausiai pasako, tas, kas nesportuoja, tas kūną glebina. Ir greičiausiai mokslininkai pasakys, tie, kas savo smegenų nelavina, tas save bukina. Ir visas tas dalykas būtent apie tai. Vėl grįžtame prie nesmurtinės komunikacijos. Kodėl tai yra svarbu? Todėl, kad mes turėtumėm ryšį, kad mes galėtumėm susikalbėti ir rasti bendrumą. Tai reiškia komunikacija, reiškia, kad mes ieškome susibendrinimo variantų. Kaip mums susibendrauti. Sakykime, viena pusė nori gyventi ir kita pusė nori gyventi. Ok, bendratis. Viena pusė nori, kad niekas jų nepuldinėtų ir nežudytų ir nedubasintų jų. Kita pusė nori to paties.
Jau turim 2 bendrus dalykus. Tada kaip mes tai pasieksime? Tačiau, jeigu viena pusė ateina ir sako, mes esame teisūs, o jūs neteisūs. Mūsų poreikiai svarbus, o jūsų poreikiai yra 0 vertės. Va čia prasideda smurtinė komunikacija. Tam, kad nesmurtinė komunikacija galėtų vystytis, mums reikia bendrų dalykų. Kas mane riša su tuo žmogum? Ir jeigu mes nekalbėsim apie tai, kas mus riša, o kalbėsim tik apie tai, kas mus skiria, tai niekados tas pokalbis netaps komunikacija, tai bus tiesiog apsikeitimas nuomonėmis, pozicijų pasakymai, bet tai nebus ryšio kūrimas, tai nebus komunikacija, tai neatsiras community, bendruomenė, suprantat? Ir vat visas tas dalykas, jeigu aš kalbu taip, kad žmonės nenori manęs girdėti, vadinasi, aš nekomunikuoju, o tiesiog svaidau savo nuomonės. Ir tas yra su absoliučiai viskuo. Su politika, su pasaulėžiūra, su religija, su gyvenimo stilium, su you name it. Viskas, kas sueina į bendravimą žmogišką, kai mes kalbamės ir arba mes linkčiam galvą, sako, jo, aš taip irgi jaučiuosi, tiksliai, davai, jo, taip darom, kaip tu sakai, sutinku. Jeigu šitai nevyksta, o vyksta, ne, oi, čia nesam. Vadinasi, tai vyksta ne komunikacija, o manipuliacija, stumimas, o tai yra savotiškas prievartavimas. Dėl to tai vadinasi agresija, ir dėl to tai vadinasi smurtinis bendravimas. Įsivaizduokit, kai vaikystėje, nežinau kaip pas jūs, bet mano mama mėgdavo įsivaryti į kambarį, kai mes žiūrėdavom teliką vakare, kokį ten 11:30. Mes norim pažiūrėti kokį nors filmą, nes labai norisi į teliką žiūrėti. Mama ateina, sako, vaikai, jums rytoj į mokyklą, eikit miegoti. Ir jinai tiesiog išjungdavo teliką. Ir mes jausdavom supykę, mes jausdavom įsižeidę, mes jausdavom, kad mūsų poreikiai buvo neišpildyti. Mūsų mama turėjo labai teisingą savo poreikį. Jos poreikis yra, kad jos vaikai būtų išsimiegoję ir jie galėtų rytoj normaliai mokytis. Bet jie neužkomunikavo, vaikučiai, jūs man labai brangus, aš noriu, kad jūs rytoj gerai jaustumėtės. Ir dėl to jums reikia eiti miegoti. O telkas, čia filmai, čia sukurta, čia netikra. Kodėl jūs mainote tai, kas netikra, į tikrus dalykus? Nes nuovargis bus tikras, negebėjimas mokytis bus tikras. Davai, geriau eikite miegoti, išsimiegosite ir tai kažką ten iš mokyklos grįžti ir mes kažką nuveiksime smagaus, kad jūs galėtumėte pasimėgauti taip, kaip dabar norit pasimėgauti. Kaip jūs tai žiūrite, ne? Bet mano mama nemokėjo visų tų triukų, jinai buvo vis laik paklusni, gera, sovietų laikų mergaitė ir jai liepia, jinai eina vykdo. Ir jinai tą patį dalyką mums bandė daryti. Ne dėl to, kad jinai kažkaip bloga, bet dėl to, kad tai jos formatas, jinai buvo taip užauklėta, taip užaugus ir jinai galvo, kad tai elgtis yra teisinga. Bet, žinote, jos vaikai jau buvo biškelį kitos kartos. Jau Sovietų sąjunga buvo subirėjus ir mes jau nebebuvom sovietų vaikai. Mes jau buvome šiek tiek kitokie. Ir dabartiniai laikai yra dar labiau išskirtinesni ir dėl to mums reikia gerbti vienas kito nuomonės ir rasti būdą komunikuoti. Nes mes juk esame demokratijoje, mes esame komunikacijos viršūnėje, kurioje mes turim viens kitą suprasti, įsigilinti ir suprasti, kokią kalbą mes kalbame. Tas pats dalykas kaip ir su kalbom, sakykime. Jeigu aš dabar pradėčiau su jumis šnekėti norvegiškai, ką visi vienos nakėme tokie panoška, tokie velščioner ingen dreit. Bet tas supratimas tai, kad aš žinau, kad jūs nesuprantate, ką aš sakau ir vis tiek aš sakau, tai reiškia mano pasikelimą, tai reiškia mano ignoraciją to, kad jūs nesuprantate. Ir tada aš galvoju, kaip aš čia kitaip pavariau. Bet iš tikrųjų rezultatas bus bukas, kvailas ir be ryšio dėl to, kad mes neužmegsime ryšio. Dėl to man su jumis reikia kalbėti lietuviškai. Tas pats dalykas yra ir apie vertybės. Jeigu aš noriu, kad jūs mane suprastumėte, aš kalbu apie bendras vertybės. O bendros vertybės yra, kas jungia visus žmonės. Mes norime jaustis gerai, tiesa? Mes norim, kad būtų jausmas viduje, faina, taip? Tada mes norim jaustis saugiai, kad mes galim pasakyti, ką mes norim pasakyti ir niekas mūsų už tai nesudubasins, taip? Visi, man atrodo, sutinkate. Visi mes norime
Vakare eiti ramiai miegoti, o ryte pabudę pasirašyti, pasakyti, kokia nuostabi diena. Taip, mes norime leisti laiką su draugais, su kuriais yra mums smagu. Taip, visa tai mūsų visus jungia. Dabar klausimas, kaip mes galime tai padaryti. Bet jeigu aš pradėsiu sakyti, žiūrėkit žmonės, kai jūs darote taip, tai yra blogai, jeigu darote taip, tai yra blogai, jeigu darote taip, tada aš atrodysiu kaip šoks dėdas, kuris eina ir čia smegenis visiems drožia, sakydamas, kokie visi jūs esate lopai, kaip jums reikia visiems čia susirūpinti savo vertybėmis, kad jūs turite pasirūpinti, jeigu jūs nepasirūpinsit, jūs būsite visiški lohai. Bet jeigu aš tai pasakysiu, jūs ausytės užsikimš ir jūs sakysit, eik tu dėda barzdotas velniau. Ir kur bus tokia ryšys? Ne aš būsiu išgirstas, nei mano aplinkoje atsiras daugiau draugų, žmonių, kurie supranta, kurie kalba taip, kaip aš kalbu. Ir tuo pačiu jūs paglaus kažkoks ten prietranka. Bet jeigu man yra svarbu, kad mes kurtumėm bendruomenę, visuomenę, tarpusavį suprantančiai viens kitus, tai mes turime ieškoti būdų susikalbėti. Communication, common and community. Tai kalba apie tai, kad mes turime būti bendrystėje, bendrume, bendrose temose. Ir būtent jas mes turime vystyti. O tos visus pakraščius tenai šonuose, visokiausiai esančias temas, mes jas pabiški irgi suvirškinsime. Bet reikia neskubėti. Visų pirma, mes turime ieškoti tai, kas yra bendra. Ir dar kartą pasikartosiu. Kas nejungia, tas skiria. Kas nerenka, tas mėto. Jeigu mes atsisakome praktikuoti nesmurtinę komunikaciją, tai yra visiškas nuostabus, ypatingas treniravimas nekomunikacijos. Ir tada mes turime rezultatus. Ir tie rezultatai yra labai labai neskanus, nemalonus ir niekam nenorimi. Tad jeigu iš tikrųjų mums visiems rūpi viens kitą suprasti ir sukurti bendrą, jaukią, nuostabią erdvę visiems, mes turime išmokti bendrauti ir turime išmokti daryti gražius sprendimus. O tam reikia nesmurtinės komunikacijos. Ir yra nuostabus lietuviai, kurie išvertė Maršalo berods 3 valandų, ar ten 3 ar 4. Žodžiu, pažiūrėsite. Yra tenos 4 serijos, kurias beje 20 savanorių vežioja po Lietuvos kalėjimus ir rodo nuteistiesiems ir sako, žiūrėkit, mėlėjai, pažiūrėję šitą seriją 1, o paskui 2, 3, 4, aptarkime, kaip mes bendraujame, kokių būdų bendraujame, kaip jūs tarpusavį bendraujate, kaip jūs bendraujate su prižiūrėtojais, su pareigūnais, su teisėjais, su advokatais, vieni su kitais, ar jūs ten darėte kažkokius manipuliacijus, ar jūs iš tikrųjų nuoširdžiai ieškote ryšio. Tada sekantis žingsnis bus būtent iš pareigūnų požiūris į nuteistuosius. Ir ta vieta, kalėjimas, yra visiškas hardcore'as, kaip sakom, pati sunkiausia vieta, kurioje galima tai daryti ir toje vietoje labiausiai pasimato, kaip yra svarbu tai vystyti. Todėl hebra, mūsų savanoriai jau daro tokį nuostabų, visiškai sunku, beveik neįmanomą dalyką, bando nuteistiesiems parodyti bendravimo būdus. Ir aš įsitikinęs, kad tie žmonės, kurie žiūri visą šitą klipą, tikrai nėra žmonės, kurie sėdi kalėjimuose. Tai yra normalūs, tokie biški į dvasingumą, į meilę, orientuoti žmonės. Ir jums yra svarbu tą visą komunikaciją savyje turėti, tarpusavį vystyti ir auginti šitą nuostabų komunikacijos meduką, kad galėtumėm visi mėgautis komunikacijos vaisiais, kad būtumėm bendruomeniai, kad būtumėm supratime tarpusavį, kad galėtumėm vis labiau ir geriau viens kitą suprasti, pažinti ir atrasti naujus būdus bendrauti. Taigi, brangieji, mano visas šitas pasakymas, ką aš dabar susakiau, buvo tik tais kvietimas jūsų pasidomėti šito klipu, kurį įdėsiu į komentarus ir galėsite jūs peržiūrėti po vieną seriją kartą per savaitę. Geriausia, jeigu žiūrėtumėt visa šeima ir tada dar galėtumėt aptarti tai, ką jūs matote, ką jūs ten supratote iš to viso dalyko. Būtent tą dalyką daro mūsų savanoriai kalėjimuose, kai su nuteistaisiais peržiūri tą visą seriją. O paskui
Enrika ten daro didžiulės nesmurtinės komunikacijos bendruomenės susibėgimus visokiausius, tenais, renginius, kur galim žmonės sueiti ir bendrauti. Ir nesmurtinė komunikacija, dar kartą pasikartosiu, nėra kažkoks tai toksai dalykas tokiems silpniems arba ten tokiems paliegusiems žmogeliukams. Tai yra labai labai svarbi strategija, kuri padeda visame kame, nesvarbu. Ir jeigu jinai padeda kalėjimuose, jinai padėt gali ir visokiausių kitų konfliktų sureguliavime, jeigu mes išmoksime suprasti, kaip jinai vystoma. Kaip ir minėjau keletą kartų, bendrų dalykų ieškojimas ir jų vystymas, o ne vien tik tais pasakymas savo pozicijos ir išlaikymas savo pozicijos, neigiant, ignoruojant kitų žmogaus poreikius. Tai va, tiek šį kartą ir tikiuosi išgirdote ir po viso šito dalyko dar ir imsitės veiksmų, peržiūrėsite kitas serijas ir jeigu ką, atvyksite į Enrikos užsiėmimus apie nesmurtinę komunikaciją, kur galėsite išmokti komunikuoti. Tas dalykas jums atneš geresnį ryšį su jūsų namiškiais, artimaisiais, giminaičiais, tėvais, katėm, šunim, kaimynais, darbininkais, darbuotojais, bosais, šefais ir jūsų klientais, užsakovais ir visais kitais. Esu įstikinęs, kad po nesmurtinės komunikacijos mokymų jūs pradėsite vairuoti kitaip, jūs pradėsite žiūrėti į tuos vairuotojus, kurie elgiasi neadekvačiai kitaip. Ir visas tas dalykas tik tais gerins ir tobulins Lietuvos atmosferą. Tai tik darys, kad mūsų šalyje bus vis labiau ir labiau gera gyventi. Jeigu toksai noras yra, jeigu toksai poreikis yra, o aš tikiu, kad jis yra, tad hebra, pradėkime veikti, darykime. Tai tiek šį kartą. Ate.